Gerą vakarą, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai, jubiliejinis Bet Safe Lietuvos krepšinio lygos sezonas. Prieš ketverius metus dirbęs šioje komandoje, penktoje vietoje reguliariajame sezone finišavęs. Karteris pataiko iš toli, visi septyni taškai. Lepšininkams, dvigubina dabar gynybą Balašovas. O prie Karterio grįžt vėluoja. Bet pirmas oficialus mačas jau įvyko vakar. Ojejoj, Galecko klaida lygėje vietoje. Ir jį baigėsi štai taip. Markas Antonijo Karteris krauna kamuolį iš viršaus. 16-13 ir tampa antruoju. O paskutinė vilniečio ataka. Dalinasi kamuolį Krameris, Medžianas. Su abejoja, mes ar ne, meta taiklį. Iki prieš keturis, Nikita Balašovas iš eigos pataiko. Na va, čia tas momentas. Užtvara, dar viena būtų buvus užtvara. Artūras Jomantas perima antrą kamuolį. Čia blokuojamas Benas Medžianas. Dar kartą vienas prieš vieną ir dar kartą sėkmingai. 10 sekundžių iki didžiosios pertraukos. Viskas padaryta puikiai ir taškai skaityti. Kapuelio dabar rungtyniauja čia Vilniaus Lietuvos ryto komandoje, o čia vilniečiai moka dviem taškais už labai daug dėmesio. Iki galo nesužaidžia Kremeris priverstinai. Iša, kokių 8 metrų mačas. Alytuje ten nugalėtojo titulą ginantis Kauno Žalgiris, Nikita Balašovas pučia gabar. Čia taip be. Kreimeris apsuko ratuką aplink baudos tritaškiu. Todėl su pagalba reikia būti labai atsargiems. Pasvaliečiams Stepanas Bobrauskas. Varau rezultatyvus perdavimą sezone. Na, šiose rungtynėse Vilničius į pergalę vedęs Robertas Karteris pelnė 25 taškus.